Labą rytą, jau nuo vandens, dabar apie 7 turbūt, bet oi, labai saulė jums švies. Jau pajudėjau ir kol kas labai ramus Nemunas, atsikėliau po 6, tai žiūrės, nei vėjelio nebuvo, dabar jau truputėlį atsiranda, bet nebaisus. Šiandien gal kiek bus nuobodoka diena, bet šiandien pasieksim Jurbarką, po Jurbarko bandysim Smalininkuose jau prisiregistruoti pasienį. Tai gal vlogelis bus kiek trumpesnis, nes iš tikrųjų irklo negaliu paleisti, jeigu paleidi, tai vis kažkur nuneša. Tai šiandien tokia diena ant irklų. O vakare pamatysim, aptarsim čia tą dieną, kaip sekėsi. Tad visiems gerą pirmadienio. Darbingos savaitės. Dubysa vandens dar duos. Ir gražuolius eredžius. Judam po truputį. Taip ir plaukiam nuo bokšto prie bokšto. Veliuona. Kitas bokštas Raudonė. Orientyrai geri. Vos išlindus iš miškelio ilgai slėpėsi Raudonės pilis. Su vyčiu. Toliau Panemunė turbūt. Plauki. Sako draugai, nori susitikti Raudoniai. Bičiulis Gintaras. Žiavo aplankyti. Draugas Gintaras pavaišino pietumis. Pats tas buvo šiandien. Gerai, Gintarai, iki greito. Iki. Darbymetis prie Jurbarko. Kasa, semia, pila, dirba. Spūdingai atrodo ilgiausias tiltas Lietuvos. Beje, čia paskutinis tiltas jungiantis Lietuvą su Lietuva. Už kelių kilometrų kairėje pusėje prasidės Rusija. Bet šiandien mes nesieksim pasienio. Nereikia be reikalo skambinėti pasieniečiams. Užteks mums šiandien apsistot kur nors prie Sudargo. Gal turėsim gražų vaizdą. Bus apie 60 km pagal planą. Tai liko geri 6-7 km. Už nugaros liko 120 bujus. Tai reiškia, iki Kuršių marių liko 120 km. Šiandien nuplaukta jau 60. Su Dargo piliakalniai, puskilis, kilometras. Ieškau nakvynės vietos, kol dar turiu interneto ir nėra pasienio zona. Nelysiu šiandien, nenoriu prisiduot. Rytoj pradėsim procedūras skambučių ir panašiai. Tai va, ieškau nakvynės ir tuoj apsistosiu. Tai labą vakarą. Jau vėl iš namelio, nes turim zyzenčių draugų už durų. Tai kiek dabar, turbūt apie 7 yra, bet aš jau pavalgęs vakarienę, jau susirašiau rydinus pusryčius, beliko lovą pasikloti. Tai dienelę matėt kokią, tokią ant irklų. Pasikeitė vaizdai, ta prasme, ir orientavimas jis pasikeitė, kai tu matai tos bokštus, bet žinai, kad iki jų dar pusę valandos kokios,
ir kluosi, nu tai taip vaizdas pabosta. Nu, bet nieko nepadarysi, toks ir tas Nemunas. Plačiau apie jį gal nesiplėsiu, jau beveik turiu savo nuomonę, galbūt kelionės pabaigoje pasidalinsiu. O šiaip diena, tai ką, planas įvykdytas, 62 km, tai kaip ir matėt, liko 120, tai jau gali supras, kad aš dalinu Nemuną į 3 dalis, tai trečiadienio vakarą turėčiau pasiekti Ventės ragą. Tai plaukėsi gerai, tik vėjo nebuvo. Nu, buvo, bet labai menkas, bet užtat atsirado kaitra. Nu, jau visas kepu, kaip turi būti. Todėl va, būtent šiandien gal ta diena tokia trumpesnė gavosi, kad susiruošti iš anksčiau ir rytoj bandyti keltis 5 valandą, kad išnaudota rytinį vėsą tokia daugiau ant vandens. Nes diena būna, ojei, kaip kepina. Maudžiausi Jurbarke, bet turbūt tai buvo paskutinė vieta, kurioje aš maudžiausi. Nes vandenėlis tai ir kvapelis, ir spalvelė. Nežinau, kas čia ką apila jį, bet neįspūdingai atrodo. Šiandien yra 7 diena kelionės, tai savaitė. Kas mėgsta skaičiukus, tai šiam momentui turim 387 km, 76 valandos ir klaimų. Nesivaikau aš jokių rekordų, nieko, tiesiog keliauju. Tai mano atostogos. Tai galima buvo daugiau ir ženkliai daugiau nuplaukti, bet neturiu tokio tikslo. Tai pakankamai sakyčiau gerai. Rytoj pradėsim 2 savaitę. Nu, bet jinai, kiek čia kelių dienų te bus. Tai va, tai apsistojau šiandien čia su Dargė. Dėl to, kad ir kilometrą jau subirėjo tie, kur reikėjo. Dar viena sąlyga, tai dar vis turiu interneto, kad galėčiau kelti vlogelį ir su jumis pabendrauti. Dar viena priežastis, nenorėjau šiandien skambinėti, tik įplaukti pasienį ir aš kas skambinti muitininkam. Nes, nu, jau geriau rytoj įplauksiu, pasiskambinsiu ir susiskambinsim vakare, kur nakvosiu, kad ten kuo mažiau lysti į akis. Vis tiek turbūt ir tikrins mane, tai bus matyti. Ir plius, aš nežinau, ar bus ryšys, tai gali būti visko, kad galbūt ir nesusisiksim rytoj ir visko gali būti, nes nenorėčiau roamingo jungti Rusijos. Kažkaip neturiu remėjų kelionį tiek daug, kad sąskaitas apmokėtų. Tai pasilaikysim vietinį ryšį. Tai tokia dienelė. Iš tikrųjų gal mažai tų vaizdų, nes nu, jų realiai nelabai ką ir yra. Tų įspūdžio dabar, nu, tai yra juodas irklavimas. Nu, jeigu tik paleidi bent kiek irklą, iškart supa, neša. Nu, bet laikausi savo. Varau viduriu, kaip ir man vakar dieną. Ir, nu, vat, čia yra ta visa Lietuvos laivyba. Negyva jinai, visiškai. Tai jeigu, tarkim, šiandien per dieną manęs niekas neaplenkė, nei aš mačiau kokį plaukiantį laivelį, nu, ta žemsirbė nebent Jurbarke. Viskas. Negyva upė. Nei infrastruktūros, kur išlipt, nei kažką, tai, nu, čia atskira kalba. Tai vat, ilgai nekalbėsiu, šiandien tiek, o rytoj nauja diena. Beje, vakarėlį tai rodo žaibuką, tai turėsiu susitupti iki 6, kad nepapulti į žaibuką. Gerai, gero vakaro visiems, aš einu ilsėtis.